galim formuoti struktūrą ir scenarijų, matydami ir kooperuojantys su profesionalais. Universitetas Šiaurės Lietuvai reikalingas. Nes kalbėkim taip, vaikai išvažiavę į Vilnių ar Kauną, Klaipėdą, ten paprastai ir nusėda. O jeigu būna čia, tai jie arčiau namų, ko gero, jie namus paskui ir po studijų pasirenka. Todėl aš manyčiau, kad kartu su vyriausybe, kartu su kolegomis iš Šiaulių, mes turėtume ieškoti būdų, kaip padaryti, kad Šiaurės Lietuvos universitetas išliktų. Šiauliai ir Panevėžys čia, ko gero, ne pats svarbiausias dalykas. Mes kalbėkime apie mūsų kraštą. Dabartinė nerima kelinti tokia lyg ir tendencija, kad viską koncentruoti į Vilnių, na, dar galbūt Kauną, suprantate, na, mes manome, kad tai tikrai neturi nieko bendro su deklaruojama naujosios vyriausybės dėmesiu regionams ir tikrai bus mums, sakykime, tikrai nebijau to žodžio, pražutinga, nes, na, tai regionai tampa viškai nebepatrauklus, jų plėtra tampa nebeįmanoma be aukšto mokslo, kokybiško aukšto mokslo ir be specialistų, kurių trūkumą vis labiau jaučiame. Panevėžys tikrai esame vienas didžiausių Lietuvoje, jeigu ne absoliučiais dydžiais, tai galbūt ir didžiausias pramonės centras taip, tradiciškai, ir tikrai turime daug rimtų užsienio įmonių, kurioms planuoti plėtrą trūkdo būtent specialistų. Dabar pas mus jau nedarbo problemos pagrindinės, pas mus specialistų trūkumas yra pagrindinė problema, Panevėžys. Regioninis universitetinis mokslas būtent skirtas šitiem regionam, ruošti specialistus būsimus. Ir jo labiau, kad istoriškai yra jau susiformavę, taip kad vieni miestai, tarkim Panevėžys, ką aš šiandien atstovauju, kuriam miestui, tai pramonės miestas ir buvo kaip tik tai Kauno technologijų universiteto padalinys, kur buvo ruošiamos inžinierijos specialybės pagrinde. Šiuo atveju, jeigu mes to atsisakom, tai miestus praktiškai pasmerkiam, na, tokiam egzistavimui, tik tai jokio progreso, jokios perspektyvos. Jo labiau, kad mūsų vyriausybė nuolat kartoja apie regioninės politikos vystymą, regionų plėtojimą. Na, šiuo atveju visiškai, man atrodo, šitos jų politiniai lozungai kertasi su realiais darbais. Visi turi aiškiai suprasti ir susikalbėti, ką kuriame. Visi turi suprasti, kad šitas darinys, apie ką kalbame, reikalauja kiekvienos šalies individualaus indėlio, kad jie matytų asmeniškai ir prisimtų atsakomybės, kuriant šį darinį. Pats pagrindinis dalykas yra, kad šitą kuriamą darinį turės rinkti studentai, vertindami jo kokybę, nes jie būtent pagrindinis yra vertintojas. Ir manau, kad studentai visame šitame procese taps taipogi dalyviai, nes jie yra to pačio universiteto kūrėjai, nes tik tai bendru darbu tu kuri be galo tokį svarbų darinį, jo tradicijas, jo kultūrą. Tai manau, kad pajėgos, kurios yra pajungtos diskusijai, yra tikrai ženklios ir manau valdžia nacionalinio lygio išgirs, ką mes norime ir ką mes kuriame. Po to dar kitą savaitę darėme su Seimo švietimo ir mokslo komitetu, ten turim pristatyti tą viziją.